Lietuvos čempionės Vilniaus Kibirkšties krepšininkė šiandien ryte autobusu išvyko į pirmąsias Eurolygos rungtynes. Trečiadienį stipriausioje Europos lygoje debiutuosinti Vilniaus ekipa C grupėje susitiks su Lenkijos čempione Polkovicės CCC komanda, kuri pernai būdama naujokė prasimušė į stipriausiųjų aštuonetą. Vyriausioji trenerė Jurgita Štreimikytė pripažįsta, kad Kibirkščiai kovoti Eurolygoje su 10 kartų didesnius biudžetus turinčiais klubais bus labai sunki užduotis, kaip ir atsikratyti iš anksto klijuojamos outsiderės etiketės. Tačiau skeptikams, kurie tvirtina, kad Lietuvos ekipai žaisti šioje lygoje dar anksti, ji turi ką atsakyti. Panelėm visom, kurios žaidžia dabar lietuviam, šitoj komandai nepasakys, kad per anksti. Kada bus? Gali būti po 2 metų per vėlai, paprasčiausiai. Jom Eurolyga yra galimybė labai sparčiai, labai greitai augti į priekį, eiti į priekį. Nes žaidžiant Lietuvos lygoje, taip mes žaidžiam galbūt sunkiai, bet tai nėra tas lygis ir ne ta kokybė krepšinio, ko mes norėtume matyti, sakykime, Lietuvos rinktinės žaidėjų. Ir mums reikia į tenai. Taip mes galbūt reikėtų porą žaidėjų užsieniečių stiprių, kad jos priverstų komandą žaisti daug geriau, bet šiuo metu mes neturim finansinių galimybių. Dėl patekimo į kitą etapą Kibirkšties krepšininkės C grupėje dar kovos su Maskvos Srities Spartak NK, Salamankos Perfumerijas Avenida, Stambulo Galatasaray, Prahos ir Zagrebo komandomis.